say the terrorists, part of the Al-Qaeda-linked Al-Shabaab network, were shooting anyone who couldn't prove they were Muslim. Some in hiding scrambled to learn verses of the Quran. Pasistengiau pasidomėti ir išrašyti pakankamai saugias ir pakankamai nesaugias šalis Afrikoje. Čia vienas iš tų top. Nors dėl kai kurių šalių realiai vienam puslapį rašo, kad jos yra saugios, o kitose puslapiuose rašo, kad nėra saugios. Tai aš, pavyzdžiui, savo nuomonę norėčiau turbūt pateikti, kad Pietų Afrika nebūtų tokia jau saugi. Bet kodėl parašiau pakankamai saugios, pakankamai nesaugios, nes turbūt kiekvienoje šalyje galima saugiai prakeliauti, saugiai pravažiuoti ir kiekvienoje šalyje yra ir tų nesaugių vietų. Sąlyginai Lietuva irgi saugi šalis, kol neatsiranda čigonai, kurie su privažiuoja ir su kastuvu užmuša moterį, pakasa su kastuvu po žemę ir dėl automobilio tai tą padaro. Tai turbūt ir bet kurioje pasaulio šalyje atsitinka tokie dalykai ir čia neišvengsi. Todėl išskyriau, ką pavyko rasti internete. Pavyzdžiui, Egiptas, turbūt daugelis iš jūsų, kurie buvo, sakytų, kad ten saugu, bet jeigu kalbam, kad mes keliaujam solo kelionę po visą Egiptą, be jokių gidų ir panašiai, tai yra pakankamai nesaugi šalis ir labai nerekomenduotina, ypač pietuose. Todėl irgi išskyriau kaip raudona, na, ten Libija, žinoma, pavojinga tikrai ir panašiai. Ir mes, kai keliavom 2016 metais, mūsų 13 kelionės diena, kai mes keliaujam. Ir nors dar rytas, bet jau saulė gerai kepina, karšta žiauriai. Pakankamai karšta. O už maždaug 2 dienų pasieksim Palmvagą, kur bus internetas ir ryšys, tai galėsim vėl išsiųsti žinutę savo artimiesiems ir juos nuraminti. Nes kol kas jau savaitė kažkur, bus savaitė laiko, kaip jie neturės žinios. Maistas valgos ir vanduo geriasi. Geria maždaug po 4 litrus į dieną. Namibijoje, tai Namibija skaitoma viena saugiausia apskritai šalių keliauti tiek dviračiu, tiek bet kokią transporto priemonę ir pati ta bendruomenė yra draugiška turisto atžvilgiu. Ir po 2016 metų aš kažkaip vis mintimis grįžtu, kad noriu vėl aplankyti Afriką. Žinoma, jau gal ne Namibija, nes Namibija buvo išskirtinė to šalis, kad ten tikrai yra dykuma, labai dykuma. Ką, pavyzdžiui, pavyko rasti, kad Kenija yra apskritai pati lankomiausia šalis ir viena irgi saugiausių šalių. Bet, pavyzdžiui, prieš metus laiko ten įvyko teroraktas prekybos centre. Na tai vėlgi negalima labai lyginti. Pavyzdžiui, kaip Lost Cyclist vyrukas, tai pasivadinęs Instagram'e, jis pravažiavo visą maršrutą iš Švedijos iki pat Cape Town'o Afrikoje. Tai jisai pravažiavo visą Afriką, tiksliai maršrutą nežinau, bet tikrai važiavo ir per pakankamai karštus taškus.
Ir per gražias vietovės, ir per saugias vietovės. Tai viskas įmanoma, tai po Namibijos kelionės aš tai vis grįžtų mintinimis, kad būtų smagu pakeliauti ir įsirinkti gal tas saugiasias šalis, kur galima pamatyti ir tuo pačiu ir saugiai pravažiuoti. Tai man visą laiką kalbėjo tokia mintis, kaip apvažiuoti ne tai kaip vieną šalį, ką mes padarėme su Namibija. Mes atskridome į sostinę, Vinhuką, ir tada su autobusu davažiavom iki Opuvo. Leidomės beveik daugiau negu 1000 km maršrutų per pusiau per dykumą ir tada vėl su autobusu grįžom iki Vinhuko sostinės. Tai gavosi toksai vieną liniją dviračių ir kitą liniją su autobusu, su mikriuku. Tai čia buvo mūsų toks planas, tą mes įgyvendinom 2016 metais su organizacija Špikis. Bet ką aš dabar galvoju, norėčiau padaryti, tai tarkim paimti tris šalis, tarkim Botsvaną, Zimbabvę ir Zambiją ir apvažiuoti ratuką. Žinoma, kiekvienai šaliai reikia vizų. Vizos dažniausiai yra išduodamos mėnesių laiko. Tai pasiskaičiuoti maršrutą ir padaryti ratą. Žinoma, šitas maršrutas kerta per Namibiją, nes Namibija yra turi tokį dar įsikišimą. Čia jis yra perimetras. Arba bandyti, tarkim, ką aš radau iš tų tikrai saugių šalių, tai tarkim Kenija, Tanzanija, Zambija. Tai arba vieną tokią liniją pravažiuoti, bet na, aš visą laiką mėgstu daryti ratuką, tai gal tarkim Zambija, Ravanda ir Tanzanija. Ir reikia padaryti tokį ratuką, kad apkeliau tris valstybės per vieną kelionę. Tai tu gali realiai pamatyti ir skirtingą kultūrą, skirtingą gamtą ir skirtingą klimatą. Tai tokie mano buvo planai ir pradėjau domėtis, kas yra saugu, kas nėra saugu, kokios didžiausios problemos. Kaip ir beveik visose Afrikos valstybėse, ypač po pusiaujo ir žemiau, vyrauja maliarija. Nuo maliarijos kaip ir vakcinų nėra. Yra tik tais vaistai, kuriuos tu turi pradėti gerti jau vos ne keli mėnesiai prieš kelionę ir tada dar po kelionės. Nes pats girdėjau tokių tikrų faktų apie maliariją, kad tu jeigu ir susergi maliariją, tarkim tau kanda uodas, kuris nešioja maliariją, tu realiai gali pradėti sirgti tik tais po metų laiko, tau ateities simptomai. Tai tu gali grįžti iš kelionės galvodamas, okei, viskas, nieks nesusirgai, ir po metų laiko tau prasideda simptomai ir tu gali numirti, nes nu, maliarija visgi mirtina liga. Tai visų pirma yra maliarija, po to visokie teroro aktai ir panašiai, politiniai dalykai ir kas visų rekomenduojama vengti visokių susibūrimų, politinių vietų ir kuo tokiau keliauti ir dažniausiai tą daryti dienos metu, ne nakties metu. Na ir šiaip būti atsargiam, nes skaičiau istoriją, kaip tiesiog fotografas vieno iš šitų saugių šalių buvo per kvailas, vis artėjo prie hienų nusifotkinti, nes ne nusifotkinti, bet tiesiog padaryti hienų geras fotografijas ir nu ką, jos užpuolė jį ir iš fotografo liko tik tais jo kaulai, fotoaparatas ir drabužiai. Nu tai sureikia protingai viską apsvarstyti ir vertinti. Ką taip pat dar turėjau tokią idėją, tai apvažiuoti dviračiu Madagaskarą. Madagaskaras, nu, tokia visiškai egzotinė sala ir pradėjau domėtis, kas ten yra, ką reikėtų pamatyti. Ir gavau iš tikrų žmonių tikras istorijas iš lietuvių, kurie ten keliavo ir ten tikrai pavojinga. Nes yra gaujos su automatais, su ginklais, kurie tiesiog apiplėšinėja turistus. Ir nesvarbu, ar tu esi su automobiliu ar pėstute, ir net nesvarbu, ar tu esi su turistinė grupė. Nes aš girdėjau tikras istorijas, kaip tiesiog gauja užpuolė grupę su autobusu ir viską atėmė. Likai tik tai su rūbais, paėmė telefonus, piniginės, viską, net iš pačių gidų. Ir tiesiog likai plikas.
Tai aš paklausiau, tai gerai tada, kaip man keliauti su dviračiu tenais. Nu, sako, realiai mažai šansų, kad saugiai tai įgyventintum ir daug tikėtina, kad būtum apiplėštas. Tai kažkaip man tas Madagaskaras nenorom, bet atkrito. Tikrai būtų įdomu tenais pakeliauti ir nemanau, kad būtų labai brangu. Pigesnė kelionė negu aplink Skandinaviją, per kurią išleidau 7200 eurų bendroj sumoj. Tai nes pavyzdžiui, mes kai skridom į mūsų koks buvo maršrutas, tuoj prisiminsiu. Gerai, buvo Vilnius. Mes pasiėmėm savo dviračius ir skridome į Amsterdamą. Ir ten turėjom 12 valandų pertrauką ir tada ilgasis jau skrydis iš Amsterdamo tiesiai į Namibiją, bet dar su vienu sustojimu Angoloje. Tai mes skridom 12 valandų, Angoloje nusileidom, pasipildėm kurą ir tada dar į Namibiją. Tai šitas skrydis bendroje sumoje kainavo jei neklystu, 880 eurų. Ir dar plus 100 dolerių už dviratį. Tai realiai 900 tūkstantis eurų nuskristi ir parskristi pirmin atgal iš Vilniaus į Namibiją. Kas nėra tikrai kosminiai pinigai. Tai aš manau, renkantis bet kurią kitą valstybę būtų tikrai nedidesnė suma už šitą. Žinoma, mes bilietus pirkom 2 mėnesį prieš kelionę. Tai aš taip įsivaizduoju, tas keliavimas per 3 šalis kažkas turbūt trauktų apie 3 mėnesius. Nes visos į Afriką dažniausiai yra išduodamos vienas mėnesis šaliai, nu tai va, gaunasi 3 šalis, 3 mėnesiai, tai turbūt tokia maksimali riba ir tokia kaip didžiausia dilema būdavo, bent jau Afrikoje, Namibijoje, tai mums surasti vandens. Tai jau čia aišku buvo ne mano rūpestis, nes aš keliavau su grupe ir aš buvau už tą neatsakingas, bet principe turiu tai jau susieškoti vandens taškų. Ir kas gerai, kad Afrikoje yra labai daug mitų, kad nėra daug to geriamo vandens, bet iš kitos pusės tai yra gan toksai didelis mitas, nes taip Afrikoje nėra daug paviršinio vandens, todėl labai daug yra gręžinių. Ir tas gręžinys, žinokit, tas vanduo skonis toks pat kaip Lietuvoje geras. Tai toksai labai labai mitas, kad Afrika neturi vandens, jinai turi vandens, tiesiog jį sunkiau išgauti ir tose silpnės, kur ekonomika yra silpnesnė tose šalyse, yra sudėtingiau tą visą dalyką išvystyti ir padaryti. Tai tarkim, jeigu aš leidžiausi per Botsvaną, Zimbabvę ir Zambiją, tai žinoma, varyk. Turbūt du svarbiausi dalykai tai būtų vanduo ir maistas. O visa kita, tai tu vis tiek gabinėjęs tas atsarginės dalis ir gali susiremontuoti. Ir skaičiau straipsnį, kur žmonės apkeliavę Afrikoje 40 tūkstančių kilometrų dviračiais ir labai daug panaikina mitų apie Afriką ir tas turbūt nuramina. Bet žinoma, kaip ir sakau, visur yra tų niuansų kiekvienoje šalyje. Tų teroro aktų, tų pagrobimų, žmogžudysčių ir panašiai, bet tuo pačiu ir tuose šalyse būna daug gražių dalykų, daug gerų gyventojų, daug gražių kaimelių, kur tai visi priema ir tas visą laiką yra disbalansas ir nu, ant kiek tu neigiamai, ant kiek tu teigiamai žiūrėsi į tą. Tai aš kažkaip į Afriką po Namibijos žiūriu teigiamai, nu žinoma, į Libiją nereikėtų gal važiuoti su dviračiu, bet dauguma valstybių tikrai vis stiprina savo turizmą ir manau, kažkuria iš tų kelionių tikrai gyvendinsiu, nes man patinka karštis, aš labiau toleruoju karštį negu šaltį, nors ir šaltį toleruoju, bet vis tiek Afrika man tokia, nu, nežinau, traukianti žemynas ir
norisi dar daugiau jos patirinėti. Tai jeigu turite kažkokią nuomonę apie kažkurią Afrikos šalį, prašau pakomentuokite ir pasakykite, kas joje jums patiko arba kas joje jums nepatiko. Tai lauksiu komentarų, man tikrai labai Afrikos žemynas žiauriai įdomus. Tai jeigu turite patarimų, dar kažką žinių ir prašau komentuokit, viską perskaitysiu ir įsidėmėsiu. Tai ačiū uždėmesi, tokie mano ateities planai, tikrai šitą kelionę gyveninsiu, gal ne 2 metų bėgė, bet truputį gal vėliau, bet tikrai kažkas bus. Iki!